mane išjungia. Bet faktas tas, be jūsų nebūtų greičiaus. Ačiū žiūrovui. Taip, greičia čia buvo. Greičiai išeina, ateina ir Ignalinos kultūros centro kapela Ringė. Adorė jau matyta Frančeska Skačkauskinė. Sutinkim, ignaliniečiai, mėla Frančeska ir jos Ringė. Mano brangieji, čia kapelos dar visokius klausimus. Liepė koją skaičiuoti, liepė minti mėsles, liepė Robertas tarp kojų žiūrėti. Bet brangieji mano, jeigu paduodi patį paprasčiausią klausimą, kas buvo pirmas vyras? Visada vyrai atsakys Adomas, o moterys įvairiai. Jonas, Petras, klasiokas, kaimynas, direktorius. Mano kaimynė anąsyk policijai pranešė, kad varau samagoną. Atvažiavo policija, samagono nerado, rado aparatą. Teisėjas ir sako teisme, tai ką, mielasis, samagoną varai? Na ne, nevarau. Kaip nevarai, aparatą turi? Tai sakau, ponas teisėjau, tada duokite man dar ir už prievartavimą. Tai sako, tu išprievartavai ką nors? Nesakau, bet aparatą tai turiu. Trys gražios moterys. O šita yra albinukė. Jeigu kas Ignalinoje nežinote, tai pasakysiu, iš pačios Suvalkijos lygumų. Ir sako, jeigu moteris nusprendė vyrą padaryt laimingu, tai ir padarys. Jau jo niekas neišgelbės. Jinai savo praną iš Žemaitijos atsivijo ir padarė labai laimingą. Ačiū, mieloji albinutė. Taigi, Ringė ir jos vadovė Frančeska Skačkauskinė. Na, pirmiausia, mūsų daina bus sukasi poros. Taigi, prašom poros, pasisukim, pasilinksminkim, nebūkim surūgę. Pirmyn. Jau Thank you.
Neateini. Nors aš visada sakau, būtų geriau, kad ateitų. Neateini, žiūros kurytės nas, rūkas aš žalės nenupjautos. Neateini, tinsas oras kvega, nuo tavo sodžių ir pinių nas. Algio Panavo ir Aldonos Čepunienis. Daina, kai sodai žydėjo. Thank you.
Frančeskas Kaščiauskienė. Dar suolelį dainuosim. Viena dar daina. Dar viena daina. Paplaukite už vieną dainą. Žinokit, čia toks jumoras. Aš tyčia su juos užposėjau. Ar jisai nesuprato? Tiesiog nori, kad aš pavaikščiuočiau. Ačiū jums. Labai mes baigim pasirodymą. Kaip sakoma, kaip sakoma, metai turi pabaigą, mėnesiai turi pabaigą, dienos turi pabaigą ir kiekvienas koncertas turi pabaigą. Šiandien scenoje buvo Švieks, buvo Žodėja, buvo Likimo palėpė, buvo Kokalis, buvo Gryčia, buvo Ringi. Čia šiandien scenoje dar nebuvo, neatspėsite kas. Ignalinos kultūros centro direktorė Asta Sieliūnienė ir Ignalinos meras Laimutis Ragaišis. Argi mes jiems nepaplosime, argi mes jų nepakviesime, argi jie neužlips ant scenos, žinoma, paplokime. Asta Sieliūnienė ir meras Laimutis Ragaišis. Gerbiami gerbėčiai, brangūs kapelės gerbėjai, brangūs mūsų svečiai, kapelinio meno, muzikos gerbėjai, kurie mus šiandien aplankė ir suteikė mums šventę. Savo daina, polkos melodiją pažadinot, valso melodiją užliūliavot ir tikrai tokiam gražiam pavasaryje, kai reikia dar šilmos ir tokio gaivasties, jūs tą mum atnešėt iš širdis. Aš labai dėkingas jums, kad jūs skiriat laiko mums. Labai dėkingas vadovė ir organizatorė, kurie šitą renginį jau tradiciniai pas mus daro ir tikrai kapelos muzikos gerbėjų pas mus yra. Ne mums svarbi ir prisiminimuose, ir dabartyje, ir ateityje. Aš linkiu visiems grot, visiems dainuot, turėt sveikatos ir ukvatos, dalyvaut veikloj, muzikiniai, kultūriniai ir kiekvieną pastaukiusią progą savo meną parodyti mūsų žmonėms. Labai ačiū visiems ir geros šventės ir besitęsiančio pavasario, kuris tikrai dabar ateis. Ačiū, gerbiamas mere. Na, o aš naudosiuosi progą ir dar kartą į sceną sukviesiu visus šios šventės, šios festivalio šventės dalyvius. Taigi į sceną kviečiame Šeduvos kultūros ir amatų centro kapelą Užuovėje, vadovė Evelina Stalgienė. Nuoširdžiai dėkojame už dalyvavimą liaudiškos kapelų festivalyje Padainuokim ir pagrokim mes su Eja. Poezijos grupė Likimo palėpė, vadovė Celestina Rimavičienė. Thank you.
Panevėžio rajono Raguvos kultūros centro tradicinę kapelą Kukalis ir jos vadovė Viktorija Kiurienė. Kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Gryčia ir jos vadovą Robertą Petkevičių. Kviečiu Pakruojo kultūros centro liaudiškos muzikos kapelą Čvieks ir jos vadovą Egidijų Šlapiką. Mylimoji, Ringė ir jos vadovė Franciška Skačkauskinė, šio festivalio dvasia, siela, pagrindinė organizatorė ir įkvėpėja. Na ir kol dar neįsisiubavo aistros, negaliu nepaminėti ir čia arčiau nepakviesti šio charizmatiškojo mūsų festivalio vedėjo, fantastiškojo Alvydo Jauniškio. Ačiū Jums. Muzika, muzika, leisi, muzika, viską nutildo, viską užpildo. Nesėkmės lankė mus vakar ir už vakar, šiandien jūs užmirštos, švelniai išgilintos. Lenkiu savo galvą prieš jūs, mėly žiūrovai. Lenkiu savo galvą prieš jūs, muzikantai, dainininkai. Tik matydamas jūs, suprantu, nebūna tamsos amžinos. Ir todėl visada tikėk, kad net skausmo gelmiai yra atviri langai, apšviesti langai, ir yra svajonė gyva, ir įvykdomas noras, ir pasotintas alkis, ir yra kilni širdis, ir ranka ištiesta, ir akys atidžios, ir kitiems atiduotas gyvenimas. Mylėji, atiduokime savo gyvenimą, išdalinkime save vienas kitam, kaip saulė po spindulį save išdalina. Išdalinkite save, kaip duonos kepalas poreikia save išdalina. Išdalinkite save, kaip žemė po grūdą save išdalina. Ir laukite, kada tie grūdai sudygs. O jie, žiūrėkite, kaip dygsta. Jie visi stojasi, jie stojasi, jie stojasi. Jie nebedygsta, jie auga. O kai užauga tokį didelį, jie įkvėpė pilnas krūtinės oro ir kartu su scenoje stovinčiais menininkais sugieda žemė Lietuvos.
Šviesaus atminimo poetas Justinas Marcinkevičius rašo. Ach, niekaip nenumiršta senos dainos, su gailėšį žiūr, kaip jau skausmingai dusta. Tiestinės ir negudrios ir nedailios, nuo prienų, nuo daugų, lėlių, nudūkto, o kaip jos lėdavos pro gerklės ir pro širdis, kad būdavo į sopulio net užsimerkė. Nijaugi niekas jų nebesušildys ir nepadės jom įsiverkti. Tai dar tik mes, kai būdam graučiai vyriški, pasirėmėm ant jų kaip kitados ant vartų, vežiojam negudrėjį lyg vaikišką tai vyraždį, jaunystė tarsi bėvo plašieną lankoje. Mili mano, pažiūrėkite juos, pažiūrėkite juos. Argi gali uždusti šitą dainą? Argi gali uždusti šitą žodis? Argi gali uždūšti šitą melodiją? Mili mano, tam, kad įrodytum dar kartelį vieną pasmelį žemė Lietuvos! Žemė Lietuvos! Žemė Lietuvos! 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 Thank you.